Šantaramas – tai stulbinančios biografijos rašytojo Gregorio Davido Robertso knyga. Žmogaus išgyvenusio 10 audringų metų Bombėjaus lūšnynuose mafijos prieglobstyje, dalyvavusio banko apiplėšimuose vykdžiusio įvairius nusikaltimus ir mačiusio kitokią nei įprastą Indiją. Šantaramas, autoriaus parašytas Frankfurto kalėjime, šiandien tapo kultiniu kūriniu. Keliaudamas po Indiją, aš susitikau su žmogumi, indu, kuris ilgainiui tapo mano draugu, ir jisai šalia kitų dalykų, kitų rekomendavo man perskaityti vieną iš knygų. Sako, aš perskaičiau ir sako, man patiko labai, tai paliko didelį įspūdį, man kaip indui, sako, paskaityk tu kaip europietis ir galbūt kitokį Indiją pamatysi, ir šiaip ten yra gera graži istorija. Ir aš iš tikrųjų, aš nusipirkau Šantaramą, bet žinot, kaip būna, stora knyga, be jokių paveiksliukų, smulkių angliškų šriftų, kaip būna, aš nežinau kaip kitiems, tačiau tokiais atvejais tu pradedi skaityti ir kada skaitai kita kalba, tai, na, jeigu neužsikabini iš karto, paskui būna labai sunku prisiversti. Bet man voštelėjo per galvą iš karto šitą knygą ir jinai taip įtraukė, kad aš negalėjau jos palikti ir aš pakankamai greitai ją perskaičiau, įveikiau. Rašytojo biografijoje lemtingą vaidmenį atliko moteris Karla Saranen, taigi iš Antaramo siužeto vingius įsipina meilės istorija. Pasak Martino Starkaus, puikiai įkomponuota jausmų linija atskleidžia autoriaus talentą, kuris gali sužavėti ir išrankiausią skaitytoją. Tai yra istorija, kuris sudėliota genialiai. Ir tie žmonės, kurie skaitys ją lietuvių kalba, aš manau, kad tiek sužinos ir apie Indiją, žinoma, daug įdomių dalykų. Tačiau aš nesakyčiau, kad šios knygos gėris yra būtent Indijos pavaizdavimas, Indijos pačių žemiausių sluoksnių istorijų apibūdinimas, Indijos kriminalinio pasaulio nušvietimas. Tačiau šita knyga yra geniali savo, turbūt, siužetu. Ir turbūt ne veltui Johnny Deppas irgi perskaitė šitą knygą, užsikabino ir jisai jau kelis metus ruošia ekranizuoti šitą. Ir turėtų pasirodyti ir kino filmo pavidalu šis kūrinys. Taip kad aš nesu tas, kuris vienas susižavėjo, kadangi bendrauju su leidykla, aš tiesiog leidyklai pasakiau, kad yra toks įdomus kūrinys, žvilgtelkit, galbūt ir Lietuvos skaitytojams jis patiks ir aš tikiuosi, kad taip ir bus.